pagrindinis uždavinys yra auklėti jaunimą lietuviškoj dvasioj ir padėti jauniems žmonėms išlikti lietuviais. Mokyklai statomas uždavinys buvo statant mokyklą ir kuriant ją, kad sudaryti galimybės senų krašto jaunimui mokytis lietuvių kalbą. Tai aš manau, kad šitą uždavinį mes puikiai atliekame. Nuo 20 metų iki 2005 metų nebuvo seniuose jokios lietuviškos mokyklos. Tai aišku, turėjom tam tikrų padarinių. Ir jeigu kalbam šiandieną apie tai, kad mes turime 101 mokinį, tai iš tikrųjų tų mokinių žymiai galėtų būti daugiau, nes mūsų potencialių mokinių apie 100 dar yra kitose lenkiškose mokyklose. Reiškia, tai čia būtų viena iš pagrindinių problemų, kad reikia įtikinėti senų krašto gyventojus, kad verta mokytis lietuvių kalbą ir kad būtent jaunimą auklėti, vaikus auklėti lietuviškoj dvasioj. Na, visų pirma, pagrindinė problema tai yra finansavimas mokyklos. Ir tikrai šiandien galima pasakyti, kad ta iš Lenkijos pusės palankumo, jeigu kalbam apie mokyklos išlaikymą, na, sunku pastebėti. Bet tai atspindi santykį su mokykla, vietos savivaldybės arba vietos valdžių, tai atspindi būtent santykį į lietuvius, reiškia, kokioje pozicijoje, kokioje vietoje buvo statomi lietuviai būtent senų krašte. Ir tai būtent atsispindi santykiuose šiandieną mokyklos ir mokyklos finansavimo, traktavimo, iš viso mokyklos klausimas yra būtent tų santykių išraiška. Tai kitas, kaip jau minėjau anksčiau, kita problema tai būtent įtikinti tėvus, kad verta mokytis lietuviškai. Mes turime puikias sąlygas mokymo, tikrai mokykla puikiai įrengta yra nauja, šviesi, erdvi, turime puikią sporto salę, taip pat labai turtinga yra pasiūla užklasinės veiklos, mokiniai dalyvauja įvairiuose būreliuose, šoka, dainuoja ir taip, kad tikrai kas nori kažkokių tai savo talentus lavinti, tai tikrai yra sudaryta tokia galimybė. Tačiau, nepaisant to, vis dėlto mes visų mokinių nepritraukėme, reiškia potencialių mokinių mūsų yra daug lenkiškose mokyklose. Tai mūsų šitas uždavinys yra gan atliekamas, sakyčiau, kad gan efektyviai, kadangi jeigu mes pažiūrėtume 2005 metais, atėjo į mokyklą 64 mokiniai, šiandieną tas skaičius vaikų išaugo beveik 2 dvigubai. Na, kokia bus ateitis, sunku pasakyti, bet šiandieną tendencijos yra teigiamos. Jeigu kalbam apie lietuvišką švietimą, nes tai iš karto susiformavo centras švietimo ir aš kaip per keletą metų ir matosi, kad visuomeniai, tiek lietuviško, tiek lenkiško visuomeniai mokykla įgavo pažinimą. Toliau mūsų mokiniai laimi konkursus, kuriuos organizuoja Lenkijos lietuvių draugija, taip pat ir dalyvauja konkursuose, tuose, kuriuos organizuoja lenkiškos institucijos iš lenkų kalbos, pavyzdžiui, ir taip pat laimi prizinės vietas. Taip kad tai apie mokymo lygį, aš manau, kad tas lygis yra tikrai nežemas.